Buvo sunkios rungtynės, klampios, daug emocijų. Tikrai nesitikėjome lengvų rungtynių, nors pirmą ratą mes buvome laimėję prieš juos pakankamai lengvai ir įvarčius skirtumas buvo nemažas. Bet mes žinojom, kad pas juos yra žaidėjai, kurie dar turėjo, kaip jų treneris minėjo, įsipareigojimų lauko futbolui. Todėl šiandien jie praškai turėjo visą sudėtį. Ir manau, šiandien rungtynių rezultatas dėsningas. Tiek jie turėjo progų, tiek mes turėjom progų. Jeigu būtume vertę progas, galėjo rezultatas ir kitaip pakrypti, analogiškai ir į mūsų pusę. Manau, kad rezultatas dėsningas.